Mūsų pagalba yra viešpaties dangaus ir žemės kūrėjo vardas. Palaimintas viešpats Izraelio Dievas, kuris vienas daro stebuklus. Palaimintas jo vardas per amžius. Jo šlovė te pripildo visą žemę. Amen. Amen. Net 3 šauktukai šitoj ištraukoje yra, todėl šiais žodžiais pradedame, šiais žodžiais iš 72 psalmės pradedame šios viešpaties dienos pamaldas. Vardan Dievo šventoje trejybėje vieno. Tėvo, Sūnaus ir Šventosios dvasios. Amen. Pakviesiu išlikti atsistojusius ir giedoti džiaugsmingai 150 psalmę. Išpažinti galime sakyti ir paklausykite Dievo įstatymo iš 26 psalmės. Taip sako viešpats. Prakeiktas žmogus, kuris pasitiki žmogumi ir laiko kūną savo stiprybę, kurio širdis nutolsta nuo viešpatės. Jis bus kaip krūmokšnis dykumoje ir nieko gero nematys. Jis gyvens sausoje, druskingoje ir negyvenamoje šalyje. Palaimintas žmogus, kuris pasitiki viešpačiu, kurio viltis yra viešpats. Jis bus kaip medis, pasodintas prie vandens, leidžiantis šaknis prie upelio. Jis nebijos ateinančios kaitros, jo lapai visada žaliuos. Jis nesirūpins sausros metu, bet nuolat neš vaisių. Širdis yra labai klastinga ir be galo nedora. Kas ją supras? Aš viešpats ištiriu širdį, išbandau inkstus ir atlyginu kiekvienam pagal jo kelius ir jo darbų vaisius. Kritęs, nusidėjęs žmogus yra linkęs gyventi vienas, pats rasti tos stiprybės savy, pats mokėti būti atsakingais, pats viską daryti. Ir čia ir yra žmogaus tas kritimas ir sukilimas noras pačiam būti Dievu. Tačiau viešpats nesukūrė mūsų tam, kad mes gyventume atskirai be jo. Jis sukūrė mus, kad mes nuolat su juo bendradarbiautume, nuolat su juo bendrautume, nuolat prašytume jo pagalbos, kai dabar esame silpni. Ir čia labai svarbus tas klausimas, į ką mes atsiremam, kas ta mūsų stiprybė. Ar aš pats laikau save stiprybę, ar pasitikiu viešpačiu. Taip, prašau Dievo pagalbos, nesuklupti, nenusidėti, pats esu atsakingas, pats nešu atsakomybę, tačiau remiuosi į viešpatį. Ir apie tai šis Dievo žodis. Ir
Sako, tokia širdis nutolsta nuo viešpaties. Ir tada kalba apie du medžius, kalba apie kaip krūmą, kuris vysta be vandens. Ir žmogus be Dievo, be jo pažinimo yra kaip tas krūmas prie dykumos ir tiek ilgam mastelį, tiek trumpam mastelį. Kai mes nepažįstam viešpaties, mes nuvystam, sudžiūstam, nusiviliam. Ir atvirkščiai, kai mes jo pasitikim, išleidžiam šaknis prie vandens, prie upelio ir atsiskleidžiam ir kitiems net gera kartu būti. Tik paprašysiu išpažinti nuodėmes, atsistoti ir prašyti Dievo gailestingumo. Viešpatie, dėkojame tau už tavo žodį, tai kad tu mokai mus pasitikėti ne savimi, ne žmogumi ir ne save laikyti stiprybę, bet viešpatie, tu mokai pasitikėti tavimi, sudėti viltis į tave ir kalbi, kad tas žmogus yra kaip medis pasodintas prie vandens, karštam klimate, kur karšta yra, kur yra sausra ir be to vandens, be tavęs mes negalim išgyventi ir mes įsigastam kaitros ir mes suklumpam ir nusidedam ir viešpatie mes pripažįstame, kad esame nusidėjėliai, kad suklumpame ir kad esame kalti ir neturime ko pasigirti nei vieni prieš kitus, nei prieš tave. Viešpatie, dėl to mes kreipiamės į tave ir prašome, kad tu atleistum mums. Atleisk mums. Atleisk man. Viešpatie, atleisk, kai mes bandėme būti patys stiprus, būt ir norėjome prieš kitus pasirodyti, kokie mes stipresni, geresni ir nesirėmėme į tave, viešpatie, nepasitikėjom tavimi ir viltis nedėjom į tave. Ačiū, viešpatie, kad tu mums rodai, mokai apšvieti mūsų taką ir drausmini mus, jeigu mes suklumpame ir suklystame. Ačiū Dievui už tavo gailestingumą. Brangiu viešpaties Jėzaus vardu. Amen. Galite prisėsti ir toliau giedosime 18 psalmę. Yeah.
Galatams 1 skyriaus nuo 3 iki 5 eilutės. Malonė ir ramybė jums nuo Dievo Tėvo ir mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris atidavė save už mūsų nuodėmes, kad išgelbėtų mus nuo dabartinio blogo amžiaus pagal mūsų Dievo ir Tėvo valią, kuriam šlovė ir per amžių amžius. Kaip galvojam, ar mums verta pasitikėti viešpačiu, ar mes turėtume, tai matom, kad jis toliau rūpinasi mumis, nėra taip, kad mes jo pasitikėsime ir liksime nepasirūpinti. Ir viešpats turi mums savo valią, kurią suplanavo, kaip mus įsaugoti. Todėl ir meldžiasi, Paulius sako, malonė ir ramybė nuo viešpaties Dievo ir nuo Jėzaus, kuris atidavė save už mūsų nuodėmes. Viešpats Jėzus prieš atiduodamas save, sako, nėra didesnės meilės, kaip gyvybę atiduoti už draugus. Ir po to jis sekančio eilutė Jono Evangelijoje kviečia, sako, kviečiu, mylėkite vieni kitus, mylėkite mane. Visų pirma, jis atiduoda savo gyvybę už mus ir tada kviečia atsakyti tą meilę. Todėl tebūna pašlovintas Dievas už gailestingumą mums nusidėjėliams, jog atleidžia mūsų nuodėmes per tikėjimą Jėzų Kristų. Pakviesiu sustoti, pagarbinti Dievą. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip tai buvo pradžioje, kaip yra dabar ir kaip visad bus per amžius. Amen. Ir tie, kurie tikime, kartu išpažinsime Heidelbergo katekizmo 84 klausimą. Kaip dangaus karalystė atidaroma ir uždaroma, skelbiant šventąją Evangeliją? Šitai. Kristaus įsakymų visiems tikintiesiems skelbiama ir viešai liudima, kad kai tik tie tikrų tikėjimų priima Evangelijos pažadus, Dievas jiems tikrai atleidžia visas nuodėmes dėl Kristaus nuopelno, o visiems netikintiesiems ir veidmainiams paskelbiama, kad jiems gresia Dievo rūstybė ir amžinas pasmerkimas, jei jie neatsivers. Remdamasis šiuo Evangelijos liudimu, Dievas teis juos šiame ir būsimajame gyvenime. Mes matom du variantus arba du kelius. Vienas yra, kai skelbiamas nuodėmių atleidimas tiems, kurie tiki, ir kita blogoji pusė tiems, kurie netiki, skelbiama Dievo rūstybė. Ir dažnai žmonės linkę pridėti tos, sako, čia raktai, tai čia apaštalui Petrui ar kažkam, bet Dievo žodis jis yra aktualus mums visiems, mums tie, kurie susirinkę. Ir sako, tas raktas, kaip mes galim uždaryti tos dangaus karalystę, nesidalindami Evangeliją. Arba dalindamis netokia ta Evangelija, kokia yra. Dėl to svarbu yra ir patiems suprasti Evangeliją ir dalintis ją. Kviečiu toliau giedoti 251 giesmę, pirmus 4 posmelius. Turim jau neparjovos,
Prašom sėstis ir dabar bus pamokslas vaikams. There's a chair under the way. There's another chair. Does you want to sit up? Or she wants to stay there with the hand? You don't have to. Here's a pink one. Pink one. Look at that. That's good. Okay. Now I've got a question for you children. I have a question for you. Okay, I need you to tell, each one of you to tell me your names. Koks vardas? Kiekvienas pasakykite savo vardą. Mano vardas Vladimiras. Borisas. O koks tavo vardas? Šiandien nenoriu sakyti vardą. Well, you know, our names tell us who we are, tell other people who we are. Taigi mūsų vardai pasako kitiems žmonėms, kas mes esame. Now, do your parents, when they call your name, do they say it the same way, whether they're angry with you or whether they're happy with you? Kai jūsų tėveliai jums sako vardus, jūsų vardą kreipiasi jūsų vardu. Ir ar tai vienodai kreipiasi, kaip pavyzdžiui, jie būna supykę ar kai nesupykę? When I was a little boy and I was doing something good, Kai aš buvau mažas berniukas ir kažką gerą padarydavau, then my parents would call me Fafa. tai mano tėveliai mane vadindavo Fafa. That was because my sister couldn't say Frank. Nes tai buvo todėl, kad mano sesuo negalėdavo pasakyti Frankas, tai sakydavo Fafa. But when my parents were angry with me, Bet kai mano tėveliai supykdavo, then they would say Peter Frank Van Dalen. jie sakydavo Peterį Frankai Van Dalen. They would really say the whole name to get my attention. Ir jie sakydavo visus mano tos tris vardus, kad tikrai atkreiptų mano dėmesį. Okay, so when sometimes your name is said out in a certain way, you know that people are either angry with you or happy with you. Ir galite suprasti, kai žmonės sako jūsų vardą tam tikrų būdų, tai galite iš to suprasti, ar tie žmonės džiaugiasi, ar nesidžiaugia, ar pikti, ar liūdni. Now, Jesus, when people spoke his name, Vat tuo tarpu Jėzus, kai žmonės tardavo jo vardą, they would say it in a certain way if they wanted him to do something for them. tai irgi tardavo jo vardą skirtingai. Jeigu norėdavo, kad Jėzus jiem kažką padarytų, jie vienaip sakydavo. And they would say it other ways if they wanted to, if they were angry with him or wanted something else. O jeigu jie kažko kito norėdavo iš Jėzus, ar tiesiog būdavo pikti ant jo, jie kitaip sakydavo. Now, do either of you know what the word Jesus means? Ar jūs žinote, ką reiškia vardas ir žodis Jėzus? It means he will save. Tai reiškia, jis išgelbės. Okay, so Jesus is the one who's going to save us from our sins. Tai Jėzus tas yra, kuris mus gelbėjo nuo mūsų nuodėmių. Now, today I'm going to tell your parents about another name that Jesus took on himself. Taigi šiandien aš su jūsų tėveliais kalbėsiu apie tą kitą vardą, kurį Jėzus turi. He took on the name I am. Tas vardas yra tiesiog aš esu. And that's a strange way of saying your name, isn't Ir it? tai yra toks turbūt keistas vardas sakyti aš esu, taip? And if somebody comes to you up in school and they ask you, what is your name? Jeigu pas tave buvo Borisas, taip?
Jeigu Vladimirai pas tave ateitų kažkas mokykloje ir sakytų, koks tavo vardas, and then you said, I am, ir tu sakytum, aš esu, they would think a bit strange, wouldn't jie they? galvotų, kad keistas esi, keistas tavo vardas. A little bit different. I will not translate this. Yeah. Tai tu galvotum, kad ne vardas čia, taip. So Jesus had a special reason for saying, I am. Bet Jėzus turėjo ypatingą priežastį, kodėl jisai vadinosi aš esu. And the special thing was he saying, I am just like my Father in heaven. Ir ta priežastis yra ta, kad jisai nori pasakyti, kad aš esu toks, kaip mano tėvas danguje. Not just like, I'm not just a man, I'm also God. Nes aš nesu tik žmogus čia žemėje, bet aš esu, Jėzus sako, ir Dievas. Now that's all a bit difficult to understand, but it's important for us to say, Jesus is God. Ir mums iš tikrųjų žmonėms labai sunku tą gali būti suprasti, bet mums taip pat svarbu yra suprasti, kad Jėzus yra Dievas. Okay, so let's stand together and pray. Atsistokime maldą. Dear Lord Jesus, we thank you that you are God. Brangus Viešpatie Jėzau, dėkojame, kad tu esi Dievas. And because you are both God and man, Ir dėl to, kad esi ir Dievas, ir žmogus buvai, you are able to save us. tu gali mus išgelbėti. We have sinned as mankind, Kaip žmonėje mes nusidėjome and you stood as the perfect man. ir tu stovi tarp mūsų kaip tobulas žmogus. And because you're God, you are absolutely sin-free. Ir dėl to, kad esi Dievas, tu esi visiškai laisvas nuo nuodėmės. So thank you for that. Ačiū Viešpatie už tai. In Jesus' name we pray. Viešpaties Jėzus Kristus vardu tą meldžiame. Amen. Okay, Precious has to say, kids, you can go and... So we turn to John chapter 8. Taigi, savo lankstinukuose galite atsiversti ir pasižiūrėti Jono Evangelijos 8 skyrių. And we're starting a new series today. Ir šiandien mes pradėsime naują pradžią, pamokslų pradžią, seriją tokią kaip. And so it's the I Am series in the Gospel of John. Ir galima, kaip Frankas sako, tai vadinsis Aš esu pamokslų serija. Taip? Okay, so let's read the passage. Taigi, Jono Evangelija 8 skyrius, nuo 48 eilutės. Tuomet žydai atsiliepė. Argi mes neteisingai sakome, kad tu samarietis ir turi demoną? Jėzus jiems atsakė. Aš neturiu demoną, bet gerbiu savo tėvą, o jūs niekinate mane. Aš neieškau savo šlovės. Yra kas ieško ir teisia. Iš tiesų sakau jums, kas laikysis mano žodžio, nematys mirties per amžius. Žydai jam pasakė, dabar mes žinome, kad tu demono apsėstas. Juk mirė Abraomas ir pranašai, o tu sakai, kas laikysis mano žodžio, tas neragaus mirties per amžius. Argi tu didesnis už mūsų tėvą Abraomą, kuris mirė? Pranašai irgi mirė. Kuo tu dediesi? Jėzus atsakė, jeigu aš save šlovinčiau, mano šlovė būtų niekai. Mane šlovina mano tėvas, apie kurį jūs sakote, jis yra mūsų Dievas. Ir jūs jo nepažįstate, o aš jį pažįstu. Jei sakyčiau, kad jo nepažįstu, būčiau toks kaip jūs, melagis. Bet aš jį pažįstu ir laikausi jo žodžio. Jūsų tėvas Abraomas džiūgavo, kad matysis manąją dieną. Jis ją išvydo ir džiaugiasi. Tada žydai sakė, dar neturi ne 50 metų ir esi matęs Abraomą? Jėzus jiems tarė, iš tiesų sakau jums, pirmiau negu buvo Abraomas, aš esu. Tada jie grėbėsi akmenų, norėdami mesti į jį, bet Jėzus pasislėpė ir praeidamas pro juos išėjo iš šventyklos ir nuėjo tolyn. Tai yra Dievo žodis. Amen. Now, when I was a child, there was a very famous American boxer. Taigi, kai aš buvau vaikas, buvo labai vienas toks garsus Amerikos boksininkas. Initially, he went by the name Cassius Clay. Taigi, jo tikrasis vardas, kokiu vardu jis gimė ir buvo vadinamas, yra Cassius Clay. But later on, after he converted to Islam, he took on the name Muhammad Ali.
Taigi, vėliau, kai jisai persivertė į islamą, jisai pasiėmė kitą vardą ir pasivadino, kaip jau žinote, turbūt Muhamedas Ali. Now, he claimed to be the greatest boxer of all time. Jisai pas save titulavo, sakė, kad jis yra geriausias iš geriausių visų laikų boksininkų. He was a real showman. Ir jisai buvo toks kaip šou žvaigždė tuo pačiu And metu. he had a large following all over the world. Ir jis turėjo labai daug sekėjų per visą pasaulį. Now, I still remember when I was in high school, Ir aš labai gerai atsimenu tuos vaikystės metus, kai dar buvau aukštoje mokykloje. the teachers closed the classes and took us all over to our gymnasium. Tai tuo metu net, kai vyko jo bokso rungtynės, nevyko pamokos, buvo mokytojai mus paėmė iš gimnazijos. And there we had to watch Muhammad Ali fight another boxer. Ir mes žiūrėjome, kaip Muhamedas Ali kovojo su kitų boksininkų. And because he was the greatest, we were all cheering for him. Ir aišku, jis buvo geriausias, tai mes visi jį palaikėm. Now, I don't remember much about the fight, Aš neatsimenu konkrečiai tos kovos detalių. but I do remember that thinking it's rather strange that we're cheering for this American. Ir man tuo metu jau labai keista atrodė, kad kaip čia taip yra, mes sergame ir palaikome tą kažkokį tai amerikietį, boksininką. We New Zealanders thought of Americans as rather strange people. Ir kadangi aš, kaip žinote, esu iš Naujosios Zelandijos ir mes Naujojoje Zelandijoje, galvom apie amerikiečius, kad, keisti jie labai žmonės. They always seem so loud and making a lot of noise about themselves. Ir mums kylam, tai atrodė, kad jie tiesiog labai tiesiog pagirūniški, tokie įžūlus, garsiai apie save šneka. And we just thought that's not really the proper way to behave. Ir mums tai atrodė labai netinkamas būdas elgtis. Even if you are the best at something, you should be a little bit modest about it. Net jeigu esi geriausias, kažkur mes galvom, kad šiek tiek turi būti kuklus. So we New Zealanders, we had the All Blacks rugby team, the greatest in the world. Taigi, ir mes Naujojoje Zelandijoje, kaip žinote, kas domisi šiek tiek regbiu, tai turime regbio komandą, kur yra vadinasi juodieji, taip, nes juoda apranga, ir jie yra patys geriausi pasaulyje. But we would prefer if other people told us that they were the greatest and we didn't tell them about it. Bet mums patinka, kai mes neinam ir nesigiriam, štai mes turim geriausią regbio komandą, bet kai kiti žmonės ateina ir pasako, štai jūsų tikrai komanda geriausia. But here was Muhammad Ali. He had absolutely no problem with saying, I am the greatest. Ir štai Muhamedas Ali buvo kitoks, jis tiesiog ateidavo ir sakydavo, štai aš esu geriausias boksininkas. Now I mention this because in our passage today, Jesus almost speaks in the same way as Muhammad Ali. Kodėl aš tai kalbu? Pasižiūrėkite į mūsų šios dienos skaitinį. Ar Jėzus nekalba šiek tiek panašiai, dabar čia provokuojamas štirentės, ar nekalba šiek tiek panašiai kaip Muhamedas Ali? He says, before Abraham was, I am. Juk Jėzus sako, prieš Abraomui esant jau aš esu. Now that means I am greater than the father of the whole Jewish nation. Ir Jėzus tuo metu, kalbėdamas su žydais, su vyresniais, jis sako, jog aš esu didesnis už pačią žydų tautą, esu prieš jų pradžią. I exist before this man with whom God had a special relationship. Ir sako, tai aš egzistavau prieš šitą žmogų Abraomą, su kuriuo Dievas turėjo ypatingą ryšį ir santykį. God called him Abraham because he was the father of many nations. Nes Dievas jį pavadino Abraomu, nes jis buvo tėvas daugelio tautų. Yet Jesus claims to be far greater than this. Ir Jėzus sako, kalbėdamas, kad jis yra didesnis už jį. And no wonder then that the Jewish leaders were rather offended by what Jesus said. Ir galbūt net natūralu taip galvoti, kad žydų vyresnieji tuo metu vadovybė buvo taip gerokai įsižeidę dėl Jėzaus žodžių. They complained, you are a Samaritan and you're demon possessed. Ir jie taip paniekinamai sakė jam, kad štai tu samarietis ir turi dar demoną. That's because no normal Israelite would ever claim to be greater than Abraham. Nes tuo metu ne vienas sveiko proto izraelietis nebūtų pasakęs, kad jis yra didesnis už Abraomą. So I want us to look at why did Jesus make this claim. Ir aš noriu šiandieną, kad mes pasižiūrėtume, kodėl Jėzus apie save taip sakė, kodėl jis sakė, aš esu. And I want us to note that this is the first of
several claims that Jesus makes about himself. Ir tai yra vienas iš tam tikrų kelių teiginių, apie kuriuos save Jėzus sakė. So in addition to this I am claim in the Gospel of John, Be to, kad Jėzus apie save sakė, aš esu, jisai apie save sakė dar tam tikrus kelis dalykus. Jesus also has 7 more I am claims in the Gospel. Taigi, jeigu pasižiūrėsite Jono Evangeliją, yra dar 7 apibūdinimai, 7 pasakymai, kuriuos Jėzus apie save sakė. I'll quickly go down the list of Aš them. greitai perbėgsiu juos. In John 6 he says, I am the bread of life. Jono 6 skyriuje Jėzus sako, aš esu gyvenimo duona. In John 8 he says, I am the light of the world. Jono 8 skyriuje sako, aš esu pasaulio šviesa. In John 10 he says, I am the gate for the sheep. Jono 10 skyriuje sako, aš esu avių vartai. In John 10 again he says, I am the good shepherd. Jono 10 skyriuje jau kitoje eilutėje Jėzus sako, aš esu gerasis ganytojas. In John 11 he says, I am the resurrection and the life. Jono 11 skyriuje Jėzus sako, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. In John 14 he says, I am the way, the truth and the life. Jono 14:6 Jėzus sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. And in John 15 he says, I am the true vine. Ir galiausiai Jono 15 skyriuje Jėzus sako, kad aš esu tikrasis vynmedis. So in most of these descriptions that Jesus gives of himself, he uses examples from daily life. Ir kad tikriausiai būtų kaip žmonėms paprasčiau suprasti, kas tai yra Jėzus, jisai tiesiog apie save labai paprastais kasdieniais palyginimais duoda pasakymus. He speaks about bread and light, a gate, a shepherd, and a vine. Tokiais kaip duona, šviesa, vartai, ganytojas ir vynas. And these illustrations, each one helps us to understand something more about Jesus. Ir kiekvienas šitas palyginimas mums pasakymas duoda geriau pažinti Jėzų ir suprasti jį. And together they help us to see what he is like as a person and what his role is in the world. Ir kartu paėmus visus šitus teiginius apie Jėzų, kuris jis sako, aš esu, mes galime suprasti, kas jis yra ir kokia jo rolė šiame pasaulyje. Now, the most radical of the statements is the one that we're looking at today. Ir turbūt pats radikaliausias teiginys Jėzaus, tai yra tą, kurį mes žiūrėsime šiandien. It's very simple, but it's very profound. Tai yra labai, jisai paprastas, bet labai gilus. And so what I want us to look at and ask today is, why did Jesus say, before Abraham was, I am? Taigi pagalvokime, kodėl Jėzus sakė, kad prieš Abraomui esant jau aš esu. So we have 2 basic points today. Ir tai yra 2 dalykai. We'll look at the original context in which that phrase was said by God. Ir pasižiūrėkime į originalų kontekstą, kuri ta frazė aš esu buvo pasakyta pačiu Dievu. And then we'll look at what Jesus claimed to be when he took the phrase. Ir mes antrojo dalyko pažiūrėsim, kaip pats Jėzus sakė apie save aš esu. So the original context, you might think, is found in Genesis, in the book of Genesis. Turbūt jums visiems natūraliai kyla išvada, kad tie žodžiai, Dievo žodžiai, kad apie save aš esu, galima rasti pačioje pradžios knygoje, taip? Because Genesis is the book that speaks about Abraham. Nes pradžios knyga šneka juk apie Abraomą. Both the Jewish leadership and Jesus were talking about Abraham. Ir abu, tiek Jėzus, tiek žydų vyresnieji šnekėjo apie Abraomą. Now, the Jewish leaders had a reason for referring to Abraham. Ir žydų vyresnieji vadovybė, aišku, turėjo tam tikrą priežastį, kodėl jie šnekėjo apie Abraomą. In essence, they were saying these things. Taigi jie sakė tokius dalykus. You, Jesus, are nothing like Abraham. Kad štai tu, Jėzau, tikrai nesi nė iš tolo panašus, neprilygsti Abraomui. Because you promise people eternal life if they listen to you. Nes štai tu pažadi žmonėm amžinę gyvenimą, jeigu jie tave seks ir klausys. But Abraham never made that claim. O Abraomas niekada to nesakė. He just set an example for people to follow. Abraomas pats savo gyvenimu tiesiog parodė pavyzdį, kaip reikia gyventi žmonėm. He was the prototypical example of faith and righteousness for the people of God. Jis buvo tarsi prototipinis pavyzdys
ateičiai, žmonijai, tautai, kad kaip reiktų gyventi dievotai. And God showed his approval of Abraham by giving him a long life. Ir Dievas jisai priėmė tą Abraomo pasišventimą ir davė jam labai ilgą gyvenimą. But it was not eternal life. Tai bet tai nebuvo amžinas gyvenimas. Abraham lived 175 years. Tai Abraomas taip, jisai gyveno 175 metus. But Jesus, you are telling people you will never see death. Bet žydų vyresnieji galėjo sakyti, štai Jėzau, bet tu ką tu šneki žmonėm, kad jūs niekada nematysite mirties. And they say, by contrast, Abraham is proof that even the righteous will die. Ir juk Abraomo pavyzdys parodo, kad net teisėjai miršta, taip? So your claim to have been alive when Abraham was alive must be false. Taigi, tavo teiginys Jėzau turbūt yra klaidingas, nes Abraomas irgi mirė. Because Abraham died 2,000 years ago. Nes jis mirė jau prieš 2000 metų, čia kaip. And you're not even 50 years old. O tu Jėzau net 50 metų nesi. So how could you have seen Abraham alive? Tai kaip tu gali matyti Abraomą? You couldn't have. Tu negalėjai. So our conclusion is this. Taigi, išvada tokia. It's your ignorance about Abraham's life and death is proof that you are not a true Jew. Taigi, tavo tas, kad tu faktus ignoruoji apie Abraomą ir kaip viskas buvo, tai tik įrodo turbūt, kad tu nesi žydas. Instead, Jesus, you must be a Samaritan. Tai taip, Jėzau, tu esi samarietis tarsi. You were transplanted into this land from elsewhere and you don't really understand what it is to be a Jew. Ir žydai galėjo galvoti, kad štai tu čia Jėzau atėjai iš kažkur, iš Samarijos ar dar iš kažkurios tai žemės į mūsų žydų tautą ir tikrai nesupranti, kas mes esame, kokie esame. True Jews wouldn't have made the same mistakes that you make about Nes Abraham. esmė tokia, kad tikras žydas, jisai niekada nekalbėtų šitaip ir nebūtų padaręs tokių klaidų, kalbėdamas apie Abraomą. So that's the essence of what the Jewish leaders are saying to Jesus. Ir tai yra esmė, ką žydų vyresnieji kalbėjo apie Abraomą. And Jesus responds to their statements by making this incredibly outrageous claim. Ir kaip atsakė Jėzus, jisai tiesiog nepaprastai stiprų pareiškimą davė į tą žydų vyresniųjų visą, sakysim, mąstymas, nepaprastai stiprų pareiškimą padarė. He said, before Abraham was, I am. Ir jisai pasakė, pirmiau negu Abraomas buvo, aš esu. Now Jesus was quoting from the Old Testament when he said this. Ir tai aišku, Jėzus rėmėsi Senuoju testamentu, kai jis tai pasakė. But he wasn't quoting from the book of Genesis, which speaks about Abraham. Bet jis nesirėmė pradžios knyga, taip? Instead, he quoted from the book of Exodus. Bet jisai rėmėsi Išėjimo knyga. Because that is the book in which we find those words, I am. Nes būtent Išėjimo knygoje yra šitie žodžiai, kur Dievas save ir pasako, aš esu. Those words were spoken by God to Moses. Ir jeigu atsimenate, šitie žodžiai buvo pasakyti Mozei. So in Exodus chapter 3 and verse 14 we read, Išėjimo knygoje, 3 skyriuje, 14 eilutėje mes skaitome, God said to Moses, I am who I am. kad Dievas tarė Mozei, aš esu, kuris esu. This is what you are to say to the Israelites, I am has sent me to you. Sakyk Izraelitams, aš esu, mane siuntė pas jūs. Now the Lord God made this declaration in response to a question by Moses, or from Moses. Jeigu atsimenate, tai viešpats Dievas jisai pasakė šitą apibūdinimą savęs kaip atsakymą Mozei jo klausimus. In Exodus 3 verse 13, Moses said to God, suppose I go to the Israelites and say to them, the God of your fathers has sent me to you. Nes Mozė klausė Dievo, kai aš ateisiu pas Izraelitus ir jiems sakysiu, jūsų tėvų Dievas mane siuntė pas jūs. And they asked me, what is his name? Then what shall I tell them? Tai natūraliai jie manęs klaus, koks yra jo vardas, ką turiu jiems pasakyti. Now, why did the Israelites want to know the name of God? Kodėl Izraelitai galbūt norėjo žinoti Dievo vardą? The most likely reason is they'd been in Egypt for 430 years.
Prisiminkime kontekstą išėjimo knygoje tuo metu, kad tuo metu izraelitai buvo jau 430 metų Egipto vergijoje. And for at least the past 60 years they've been in slavery. Atsiprašau, 430 metų Egipte buvo, iš jų 60 metų mažiausiai buvo vergijoje. And during that time of slavery they were not able to worship God and to learn about Him. Ir veikiausiai, kad tuos 60 metų jiems tikrai buvo sudėtinga užsimti savo apeigom, garbinant Dievą ir turbūt jiems galėjo būti trukdoma. So it was natural then, if Moses came and said, I am coming from the God of Abraham, Isaac and Jacob. Ir įsivaizduokite, ateina Mozė pas izraelitus, pas savo tautą ir sako, štai aš ateinu skelbdamas Dievą, jūsų Dievą, nuo kurio tikėjo Abraomas, Izaokas, Jokūbas. They would want to know his name. Tai izraelitai natūraliai norėtų žinoti vardą. And the reason for that is they're in Egypt, Ir dar didesnė priežastis, kad jie yra, Egipte. where every single god that was there had a name. Ir kaip žinote, turbūt iš istorijos pamokų, kiekvienas egiptiečių dievas, jis turėjo savo vardą. For example, you had Osiris, the god of the underworld or the place of the dead. Tai tarkim, Egipte Osiris buvo tai požemio dievas. Place of the dead, okay. Ir mirusių. And then you had Horus, the god of the sky. Arba Horas, tai yra dangaus dievas. You had Ra, who was the sun god. Ir tai yra Ra, jų vyriausias dievas, saulės. Every one of these gods had a name, and if you knew the name, you knew what that god could do. Ir Egipte buvo viskas labai paprastai, tai yra buvo dievas, buvo jo vardas, buvo funkcija ir tiesiog žinojai pagal vardą, ką jis daro. So naturally the Israelites would want to know the name of God so that they would know what he could do. Tai galima daryti prielaidą, kad izraelitai irgi norėtų žinoti savo Dievo vardą, kad, kas jis toks, ką jis gali. And the interesting thing is, God doesn't give them his name. Ir kas nutiko? Dievas nedavė savo vardo. He wants them to understand, I'm different from the Egyptian gods. Nes jisai kitoks, jis yra kitoks nuo daugelio Egipto dievų. I'm far greater than they are. Nes jis yra didesnis už visus. I am everything. I am who I am. Jis yra amžinybė, jis yra viskas. Tai yra jis, kuris yra. And so as God speaks these words, the Israelites understand he is not like these ones, Egyptian gods around us. Ir kai Mozė atėjo ir šnekėjo, Egipte izraelitai suprato, kad tai yra jų dievas. Now, at the time of Jesus, the Israelites knew all about that story. Ir aišku, vėliau jau po ten ilgo laiko, kai jau izraelitai gyveno savo žemėje, Jėzaus laikais. And so they understand that when Jesus says, before Abraham was, I am, he's saying something very important. Ir jie galėjo suprasti, kai Jėzus pasakė šitus žodžius, kad prieš Abraomą aš esu, kad tai yra kažkas, didingo, ką jis sako, nepaprasto. He's making two claims about himself. Nes natūraliai tuo metu žmogus suprato, kad Jėzus taip kalbėdamas apie save du dalykus pasako. The first, he's claiming to have the attributes of God or the qualities of God. Tai pirmas dalykas, kai Jėzus apie save taip sakė, And then he's tai also pirmas, kad jisai turi dieviškasias savybės. And then he's also claiming to have the approval of God. Ir antras dalykas, dieviškasias savybės ir dieviškai tarsi patvirtinimą. When we say he has the attributes of God, what we're saying, I am, is something very special about it. Ir kai mes sakome, kad jisai turi dieviškasias savybės, tai yra kažkas tokio labai nepaprasto. That is that God is in the eternal present tense. Nes mes žinome, kad Dievas tai yra tiesiog, jeigu imant laiką, tai amžinasis dabarties laikas, jis yra dabar ir visada, taip? He has no beginning, no end. Pas Dievą nėra nei pradžios, nei pabaigos. And by contrast, everything else has a beginning. Ir kaip žinot, žemėje visi dalykai turi savo pradžią ir pabaigą. The Bible begins with those words, in the beginning God created the heavens and the earth. Jeigu pirmi Biblijos žodžiai, kaip prasideda pradžioje, Dievas sukūrė dangų ir žemę. Now this idea that God had no beginning or ending, and Jesus is claiming that for himself. Ir ta pati idėja, jeigu mes pagalvosime, kad
Dievas neturi pradžios ir pabaigos ir Jėzus apie save taip šneka. And it's very deep philosophy, Tai yra iš tikrųjų labai filosofiška, taip? but it also has a certain practical aspect to it. Bet svarbiausia tai yra praktinis dalykas. That is, when God is I am, or when Jesus is I am, Ir kai Jėzus sako, aš esu, that means He's with us all the time, everywhere. tai reiškia, kad Jėzus sako, aš esu su jumis visada per jūsų dienas, visur. And it's what He says at the end of the Gospel of Matthew. Ir jeigu Mato Evangelijoje pasižiūrėsite paskutinius žodžius, He says, surely I am with you to the very end of the age. Jėzusgi sako, tai štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. You see, Jesus is claiming in this to be God. Tai Jėzus apie savęs tarsi pasako, aš esu Dievas. I am wherever God is. Aš esu ten, kur Dievas yra. And adding to that is He's claiming to be very powerful. Ir be kita ko, jis sako, kad jis yra labai galingas, visagalis. Because when God said, I am who I am in the book of Exodus, Nes kai Išėjimo knygoje Dievas pasakė, aš esu, kuris esu, He said it right before He brought the 10 plagues of Egypt and brought His people out of slavery. tai jūs atsimenat, kas buvo po to Išėjimo knygoje, kai Dievas apie save tai pasakė, 10 šitų negandų Egiptą užklupo prakeiksmų. Now God had promised this to Abraham 550 years earlier. Ir dar prieš Egipto vergiją, 550 metų prieš Abraomui jau tai buvo pažadėta. And then He brought the 10 plagues and He brought His people out to their freedom. Ir kaip pamenat, faraonas nenorėjo išleisti izraeliečių ir tada 10 tų prakeiksmų atėjo ir tada izraelitai išsilaisvino iš vergijos. So when Jesus is using these words, I am, Ir kai Jėzus naudoja šitus žodžius, aš esu, He is claiming to have these attributes or qualities of God. tai Jėzus pasako, kad jis yra Dievas. Jis turi tas savybės dieviškasis. He's present everywhere and He's absolutely powerful. Jis yra dabartyje ir jis yra visagalis. But in our text He goes further than that. In our skepticism He goes further than that. Bet mūsų skaitinyje Jėzus nesustoja ties šita vieta, jis eina dar toliau. He claims to have approval from God for saying this. Jisai sako, kad jisai turi patvirtinimą iš pačio Dievo taip kalbėti apie save. He says, I am not seeking glory for myself, but there is one who seeks it, and He is the judge. Tai tik primenu skaitinio žodžius, kur Jėzus sako, aš neieškau savo šlovės, yra kas ieško ir teisė. If I glorify myself, my glory means nothing. Jeigu aš šlovinčiau save, mano šlovė būtų niekai. My Father, whom you claim as your God, is the one who glorifies Mane me. šlovina mano tėvas, apie kurį jūs sakote, jis yra mūsų Dievas. So Jesus is speaking very boldly here. Tai yra, įsivaizduokit, tuo metu tai nepaprastai drąsus pareiškimas. He's speaking about God's glory. Jisai šneka apie Dievo šlovę. And God is very clear that He will not share His glory with another Ir person. jūs žinote gerai, kad Dievas yra pasakęs apie save, kad aš nesidalinsiu savo šlovę su niekuo. If you want a proof text for that, Isaiah 48 verse 11. Izaijo 48 skyrius 11 eilutė. But God made this point also clear in the way in which He acted to people who glorified themselves. Ir Biblijoje taip pat yra istorija apie tam tikrus žmonės, kurie save iškeldavo aukščiau visko, šlovindavo ir jų pavyzdžiai, kas jiems nutikdavo. A classic example of that is King Nebuchadnezzar of Babylon. Taigi karalius Nabuchodonosoras iš Babilono. I'm just going to read a few verses from Daniel chapter 4. Taigi iš Danieliaus knygos mes galime skaityti, iš Danieliaus pranašystės knygos mes galime skaityti apie karalių Nabuchodonosorą. So King Nebuchadnezzar said these words, Is not this great Babylon I have created as the royal residence by my mighty power and for the glory of my majesty? Ir Nabuchodonosoras sakė, ar tai nėra didysis Babilonas, kurį aš pastačiau savo didžią galę ir padariau jį karaliaus būstinę savo didybės garbei. But even as these words were on his lips, a voice came from heaven, This is what is decreed for you, King Nebuchadnezzar. Your royal authority has been taken from you. Ir karaliui dar tebekalbant, pasigirdo balsas iš dangaus. Tau, karaliui Nabuchodonosorai, sakoma, karalystė ir valdžia iš tavęs atimta. You will be driven away from people and will live with the wild animals. You will eat grass like the ox.
Būsi atskirtas nuo žmonių, su lauko žvėrimis gyvensi, ėsi žolę kaip jautis. 7 times will pass by for you until you acknowledge that the Most High is sovereign over all kingdoms on earth and gives them to anyone he wishes. Kol 7 laikai praeis, kol pažinsi, kad aukščiausiasis viešpatauja žmonių karalystėje ir duoda ją tam, kam jis nori. So knowing this story, it's no doubt that the Jewish leaders, when they heard Jesus say, I am, expected the same type of punishment for him. Ir įsivaizduokit, turbūt Jėzų žydų vyresnėje tuo metu, kai išgirdo Jėzų apie save taip šnekant, aš esu, jie turbūt tikėsi, kad ant Jėzus Kristus panaši bausmė kaip Nabuchodonosorui. But it didn't happen. Bet nieko nenutiko. And it could only be because Jesus was God. Ir kodėl taip nenutiko, nes Jėzus pats buvo Dievas. And in the end, that's what this particular I am is saying about Jesus. Ir būtent šitas Jėzus pasakymas, aš esu, tą ir reiškia. He meets all the criteria of godness, of divinity. Nes jisai atitinka visus kriterijus, kurie yra dieviškieji. He has the attributes of God, of presence and power. Jis turi dieviškuosius kriterijus, kurie yra tarsi amžinybė ir visagalystė. And he has the approval of God. Dieviškai patvirtinimą. And this approval came when he was baptized and when he was on the Mount of Transfiguration. Ir šitas patvirtinimas, kaip atsimenate, irgi atėjo jo krikšto metu, kai Jėzus krikštytas buvo Jordane ir jisai persikeitė. At that time the Father said, "This is my son, listen to him." Ir pasigirdo balsas iš dangaus ir sakė, šitas yra mano mylimas sūnus, klausykite jo. And that's really the application for us today. Ir tai yra, ką mes galime pritaikyti. When we hear that Jesus says, "I am," Ir kai girdime ir skaitome šitus Jėzaus žodžius, aš esu, we are to recognize he is the Son of God and we must listen to him. mes turime suprasti, kad jis yra Dievo sūnus ir mes turime jo pasikliauti. So let us stand together and give thanks to God for Jesus. Atsistokime ir pasimelsime. Duokime šlovę. Dear Father in heaven, we thank you for sending your Son, our Lord Jesus Christ. Viešpatie Dieve, dėkojame tau už tavo sūnų, kurie siuntė mum į šią žemę. It must have been very confusing for the Jewish people. Tai turėtų būti tikrai labai žydų žmonėm turėtų būti sunku suprasti tai. They'd been trained from childhood never to glorify themselves. Nes jie nuo pat mažumės žydų kultūroje tai yra, kad niekada neaukštins savęs. And here was a man who claimed to come from you and was doing that. Ir tai buvo žmogus vienas prieš 2000 metų, kuris sakė, kad aš esu esu atėjęs iš Dievo. Now at that time they hated Jesus. Ir jie nekentė Jėzus tuo metu. But we thank you that in time some of them came to see Jesus as he really is. Ir dėkojame Viešpatie, kad bėgant laikui kai kurie iš jų pamatė tave ir įtikėjo tavimi. They came to receive him and to love him. Priėmė tave ir pamilo. And I pray that we would do the same as well. Ir meldžiu Viešpatie, kad darytume tą patį. In Jesus' name we pray. Jėzus vardu meldžiu to. Amen. Amen. I dabar giedokime psalmą 34 psalmą. While it's skambės. Is it right? Yeah. Didžioji
Prašom prisėsti. Dabar yra laikas parapijos skelbimams, informacijai. Tai labai trumpai tik priminsiu, kad praeitą savaitę turėjome parapijos metinį susirinkimą, sesiją. Buvo pateikta eilė keletas ataskaitų. Labai trumpai paminėsiu, kad išrinkti delegatai į sinodą. Sinodas yra mūsų bažnyčios valdymo pagrindinis organas. Tai buvo išrinkta parapijos pirmininkė Eglė Grucytė, taip pat konsistorijos narys Žydrūnas Pavinkšnis ir atsarginė kandidatūra yra Rita Jaudegienė išrinkta. Tai artėja sinodas, tai nepamirškime ir melskimės ir palaikykime, kadangi bus priimami svarbus sprendimai. Taip pat noriu padėkoti visiems jums už rekomendaciją mano ordinacijai. Tai priimu tai kaip Dievo valią ir pasitikiu juo ir esu dėkingas jums asmeniškai taip pat. Vakar turėjome puikų seminarą, konferenciją apie katalikybę. Kartu dalyvavo su manim Šarūnas, tai aš galbūt pakviesiu keletą sakinių pasidalinti. Čia tau toks juodraštis. Tai vakar Dievo šaukimu ir su Dainiaus pagalba nuvykom į šitą seminarą. Jo esmė Romos katalikybė, jos padėtis. Aš manau, kad tai labai aktualus seminaras, nes turim Romos katalikų visuomet šalia. Mano tėvas ir tikriausiai jūs, jeigu ne giminės katalikai, tai draugai, bendradarbiai. Man reikia saugotis, kad nepradėčiau naujos konferencijos, bet taigi tema tikrai aktuali. Man asmeniškai teko trečią dalį versti, tai kur kalbama, kad va tos savokos, kurias mes krikščioniškam eime naudojam kaip nuodėmė, netgi bažnyčia, atsivertimas, jos kitaip suprantamos katalikų bažnyčioje, jeigu įsigilinti, kad kai jie taria, tai turi kitą reikšmę. Tokia gal svarbi takoskyra tam katalikų judėjime buvo dažnai minima lektoriaus Leonardo Čiriko. Tai 1965 metais berods buvęs Vatikano II susirinkimas, kur jų bažnyčia tokia paėmė kryptį į ekumenizmą ir daugelio evangelikų tai gali atrodyti kaip labai patraukli idėja, bet tai dažnai reiškia kitus dalykus. Tai yra mes pripažįstami kaip klystantis broliai, bet jau broliai, taip, tai neaišku, ar toks epitetas mums raginantis yra. Aš sakyčiau, kad kai kurie esminiai dalykai tokie yra, kad labai atskiriantis mūsų bažnyčią nuo katalikų, kad ir autorius apie tai šneka, kad Dievo žodis nėra tai bažnyčiai galutinis autoritetas. Tai yra tam tikras priedas jų išganimo byloj, bet labai svarbu popiežiaus, bulės, labai sakramentai, kuriuos jie ima nuolat, žodžiu, Dievo žodis. Aš atsimenu tokią mintį autoriaus, pavyzdžiui, šnekant apie nuodėmę, vienas esminis dalykas mūsų, mes kaip evangelikai žinom, kad tik per Jėzų Kristų, jo auką mes gaunam išganimą. Nuodėmė katalikybei suprantama kaip tam tikra liga. Tai yra tas žmogus ligonis, jis pažeistas nuodėmės, bet tas ligonis gali atsikelti, vaistus paimti, tenai užsikloti šiltą antklodę. Žodžiu, tai nėra kažkas tokio mirtino, kaip mes laikom, kad tik Dievas gali prikelti žmogų mirusi savo nuodėmėse, tik tai Dievas gali prikelti, tai katalikų bažnyčioje, ten taip, sakramentai, geri darbai, žodžiu, tai tokie esminiai skirtumai. Aš taip pat atsimenu, kad autorius, jiems buvo užduoti klausimai, ar galima laikyti katalikus broliais ir seserim, ar gali žmogus gauti išganimą katalikas
būdamas būti išgelbėtas. Na, jis sakė, kad jeigu jis seka ištikimą Jėzumi, kaip mes evangelikai laikom, kad tai vienintelis išganimo pagrindas, na, tai jis turbūt tam tikrų metų prieis tašką, kuomet jis supras, kad čia per daug sakramentų, popiežiaus bulių. Taip pat būtų galima paminėti, kad tai, kas katalikų bažnyčia laiko sukaustyta, tai yra ta popiežiaus neklystamumo dogma. Tai yra tai, kas gal prieš 3, netgi 1000 metų galėjo būti tam tikro požymio popiežiaus priimta, tai atšaukta negali būti. Žodžiu, taip, aš nuo ankstyvos vaikystės turiu santykius su katalikais, čia tikrai ne apie šeimą kalbu, bet taip, man pagilino mano žinias ir kaip elgtis su šitais klystančiais broliais, kokiais būdais ir kas tikras ekumenizmas yra, kad mes galim turėti bendras pozicijas su katalikais, bet tai jos neturi pažeisti mūsų evangelinio nusistatymą. Dėkui už dėmesį. Šarūnai, turbūt sudomino, tai priminsiu, kad yra įrašai visi Vilniaus evangelinės bažnyčios YouTube kanale, 4 paskaitos, maždaug po 45 minutės, yra vertimas į lietuvių kalbą. Tai kam sunku surasti, galite prieiti prie manęs prie pamaldų, padėsiu surasti, parodysiu, kur yra, tai tikrai naudinga. Ir ačiū Dievui, kad galim studijuoti, iš tikrųjų daug šviesos ir norėčiau ir aš pasakot, bet gal galėsim pabendrauti po pamaldų, kviečiu visus pabendrauti, tai bus proga pabendrauti. Ta proga yra naujai išleista knyga, tiksliau ji Lietuvo reformatų literatūros centro buvo išleista anksčiau, 11 metais, bet dabar po 14 metų išleido vėl. Rankose net nešu nieko, reformuotos teologijos atstovas, labai paprastai lygina evangelikų tikėjimą su katalikybė. Tai šita proga labai gera proga, knygos kaina parapija už tai sumokės 7,5 €, tai būsim dėkingi ir jums už auką, bet jei kažkas neturi ir vyresnio amžiaus sunku įsigyti, tai tada tikrai ieškosim būdų, kaip parapija galėtų padėti jums įsigyti. Tiek informacijos. Toliau turime šiandieną prašymą maldai mirusių minėjimą. Kartu su mumis yra Dalia Mitraitė. Ir kviečia prisiminti mūsų maldoje ir padėkoti Dievui už pas viešpatį išėjusį tėvelį Joną Mitrą, kuris išėjo pas viešpatį 77 metais sausio mėnesį. Ir visada mes, kai prisimenam, mes prisiminkime tai, kad buvo tos kartos, kurios buvo prieš mus. Mes minim 35 metus, kai pradėjom melstis prie šitos bažnyčios, kai atėjom ir atėjo žmonės, negaliu sakyti, atėjom daugiskaitą, atėjo kiti, manęs nebuvo arba aš buvau kažkur kitur. Taip pat gimiau 76 metais, kai mes kalbam apie tuos, kurie išėjo, taigi vieni atėjo ir turim būti dėkingi, kad buvo tie, kurie prieš tos 35 metus meldėsi, ar būti dėkingi Dievui už Dalios tėvelį, kurios dėka jį yra ir kurios toliau buvo perduotas tikėjimas ir saugojimas ir buvo perduotas Dievo darbas. Taigi prisiminsim maldoje ir dėkosim Dievui už jį, taip pat prisiminsime Dalios Mitraitės tetas, tėvelių seserės Mitraitės, Elžbietą, kuri pas viešpatį išėjo 96 metais vasario mėnesį ir tetą Mildą pas viešpatį išėjusi 97 metais, jų kūnai ilsisi Satkūnų kapinėse. Paskaitysiu Dievo žodį apie tai, kad mums tai būtų paguoda ir šiuo atveju ir mūsų tikėjimo namiškiai daliai. Pirmas laiškas Tesalonikiečiam, 4 skyrius nuo 13 eilutės. Skaitome, mes norime, broliai, kad jūs žinotumėt tiesą apie užmiegančiuosius ir nenusimintumėt kaip tie, kurie neturi vilties. Mes matome, kad tai yra paguoda ir mes susidurime su skausmu arba nerimu, arba su rūpesčiu, arba su tuo poreikiu, kad Dievas mus paguostų. Ir Dievo žodis mus guodžia. Tai sako, nenusiminkite dėl tų, kurie išėjo
Ir 14 eilutė sako, jeigu tikime, kad Jėzus Jėzus mirė ir prisikėlė, tai Dievas ir tuos, kurie užmigo susivienyje su Jėzumi, atsives kartu su juo. Taigi matome, kad, sako, tie, kurie buvo tikintieji, kurie užmigo taikoje su viešpačiu, tikėdami, pasitikėkime, kad jie yra su viešpačiu ir dėkokime viešpačiu už juos. Ir dabar jau yra mūsų eilė sekti juo, mūsų eilė tarnauti jam, mūsų eilė atiduoti garbę jam. Paprašysiu atsistoti maldai. Viešpatie Dieve, dėkojam tau už šias pamaldas, už tą žodį, kurį girdėjome. Dėkojame už tą pamokslų seriją, kurią girdėsime, už apie tuos Dievo vardus, Jėzaus vardus, kuriuos prisistatė. Aš esu, Viešpatie, tu esi visagalis, tu esi nepalyginimas su kitais visais dievais, kurie yra netikri dievai, tu esi kūrėjas, vienintelis tikras Dievas, dėl to mes atiduodam tau garbę ir šlovę. Viešpatie, dėkojam tau už tai, kas vyksta mūsų gyvenimuose, tai, kas vyksta mūsų bažnyčioje, kas vyksta mūsų parapijoje. Viešpatie, dėkojame tau už praeitą savaitę vykusią parapijų sesiją, už tos sprendimus, kurie buvo priimti. Dėkojame Viešpatie tau ir prašome, kad tu toliau globotum kiekvieną mūsų atskirai ir globotum mus visus kartu. Kad tu toliau mus globotum ir vestum, darydamas savo darbą, pašventindamas mus toliau, darydamas panašius į save. Viešpatie, ačiū tau už sinodą būsimą, už kurį meldžiamės ir prašome, Dieve, tavo valios, kad tie sprendimai, kurie turi būti priimti, kolegialiai, jie būtų priimti. Viešpatie, dėkojame tau už seminarą, kuris buvo vakar. Padėk, Viešpatie, mums pasilikti toj temoj, tame klausime. Padėk, Viešpatie, mums mylėti žmonės, katalikus, tačiau nesutikti su doktrina, kuri prieštarauja Dievo žodžiui. Viešpatie, ačiū tau už knygas, kurios leidžiamos, už tos žmonės, kurie dirba tam, kad mes skaitytume, susipažintume ir mūsų mąstymas būtų keičiamas per tavo žodį. Viešpatie, meldžiamės mes kartu su mūsų tikėjimo namiške Dalia Mitraitė, prašydami jai paguodos ir tavo gailestingumo ir tavo užuojautos pagal tavo žodį, kaip tu mus guodi, kad mes nenusimintume ir neprarastume vilties. Ir prisimename maldoje ir dėkojame už jos tėvelį Joną Mitrą, dėkojame už jos tetas Elžbietą ir Mildą Mitraitės. Ir Viešpatie, atiduodam tau visą šlovę ir garbę už tas kartas, kurios buvo prieš mus. Ir Viešpatie, meldžiam, kad tu mus stiprintum ir vestum, kad mes toliau būtume ir perdutume kitoms kartoms, Viešpatie, jeigu dar tu užtruksi ir negrįši, kad toliau, Viešpatie, tavo darbas vyktų. Viešpatie, paguos savo žodžiu, savo meilę, su tikėjimo seserį dalį. Viešpatie, meldžiamės už mūsų valstybę. Mes šią savaitę minėsime valstybės atkūrimo, nepriklausomybės dieną, kovo 11. Ir dėkosime tau už tai, kad turime nepriklausomybę. Bet Viešpatie, tai nėra automatiškai, tai nėra ta savaime suprantama duotybė, bet Viešpatie, mes priimame tai dėkingai, nors net nežinome, kiek ją turėsime. Tačiau Viešpatie, dėkojame tau už tai, kad ją turime ir galime laisvai rinktis ir garbinti tave. Viešpatie, meldžiamės dėl karo Ukrainoje ir meldžiame tavo sprendimo, tavo valios. Meldžiamės už prezidentus, už tuos, kurie priima sprendimą. Ir Viešpatie, meldžiame, kad tu pasigailėtum. Pasigailėtum tų žmonių, kurie kenčia. Ir Viešpatie, meldžiamės tavo teisingumo,
Tu, Dieve, esi teisingas Dievas ir teisingai teisi. Ir tu, Viešpatie, teisi, ne mes. Ir tu, Viešpatie, būtinai tai padarysi. Viešpatie, meldžiame, kad žmonės pažintų tave, kad tu sustiprintum juos kenčiant skausmą. Viešpatie, meldžiamės taip pat ir už mūsų valstybės vadovus, Respublikos prezidentą, ministrą pirmininką, Seimo pirmininką, Seimo narius, mūsų miesto ir rajono merus, miesto ir rajono tarybas. Prašom, Viešpatie, kad jos tarnautų žmonėms, nebūtų savanaudiškos, neprimtų sprendimų, kurie naudingi tik tai mažai žmonių grupiai, bet būtų naudinga visai visuomeniai. Viešpatie, dėkojam tau už tai, kad tu mūsų vedi, globoji, rūpinės. Ir atiduodame tau visą garbę, melsdamėsi tą maldą, kurią tu mus pats išmokėjai. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Dabar laikas yra garbinti Dievą aukomis. Tie, kurie esame bažnyčios nariai, kviečiame daryti tai sistemingai, suplanuotai, atidėti dalį savo pajamų, kai gauname jas. Galite atidaryti per elektroninę bankininkystę arba yra vokai. Darykime tai su džiugia širdimi, dėkodami Dievui, kad galim prisidėti prie jo darbo. Kaip Dievo žodis moko, Dievas myli linksmą davėją. Taigi surinkime aukas ir giedokime 178 giesmės pirmą posmelį. Viešpats Dievas te laimina ir te saugoja tave. Viešpats te nušviečia tave, savo veidu ir te esi tau maloningas. Viešpats te pažvelgia į tave gailestingai ir te suteikia tau savo ramybę. Amen. Amen. Ir kai Viešpats suteikia mums ramybę, tai eisime toje ramybėje į šį pasaulį, kurį siunčia Viešpats, kad būtume šio pasaulio šviesa, šio pasaulio druska, gyvensime krikščioniškai, kad žmonės matydami mūsų tikėjimą ir dorą gyvenimą atsigręžtų į Viešpatį, tą Viešpatį, kuris yra aš esu, ir atiduotų jam garbę. Amen. Pamaldas baigsime tylia asmeninė malda. Iš karto dabar turbūt kad nesiskirstę, pagėdosime Lietuvos himną, tautinę giesmę, dėkodami, prisiminkime širdį gėdodami, būkim dėkingi Dievui už nepriklausomybę, kad galime gėdoti. Lietuva tėvynė mūsų, tu didžiųjų žemė, iš praeitės tavo sūnus,
So good to see you. Thank you. So together.